Gražus, šaltas, žiemiškas sekmadienis. Keliaujame į futsalo lygą, kurią remia Top Sport. Gargždų pramogos po ilgesnės pertraukos sugrįžta į namus sužaisti savo paskutinėsias reguliaraus sezono rungtynes. Akmenės komandos namų darbai. Žymantas Butkus apsigina. Ir pramogų perėjimas į puolimą, puikia ataka. Ir Paulius Lotužys siunčia kamuolį į vartus. Merūnas Talmokas berods atliko ten rezultatyvų perdavimą. Gargždų pramogos vis tik veržėsi į priekį. Puikia. Mišelis Obando. Jo smūgis, vėlas komanda identiška taškų kiekį po reguliaraus sezono. Žalgiris būtų priekyje, Deividas Reimaris perima kamuolį ir įvirpsta savo paskutinėsias reguliaraus sezono rungtynės. Toks smūgis mums pasiūlys daug įdomių rungtynių. Klausas Andersonas nuleidžia kamuolį ties skersiniu į vartus ir galiausiai lygina rezultatą. Akmenės komanda 1-1. Štai toks įvartis skirtumais. Klausas Andersonas, dar viena graži ataka. Kai Rodrigo Žunioras pasijungė į ataką, tiesa yra rizikų ir čia Deividas Reimaris yra griaunamas. Rodrigo Žunioras dar spėja išmušti kamuolį, rodoma kortelė ir Klausas Andersonas, matome, kad keliauja sunki kėlinio pabaiga, nepaisant to, kai bus realizuotas šis baudinys, o Deividas Reimaris sugrįžta trankiai į futsalo lygą, kurią remia Top Sport, realizuodamas baudinį, pelnydamas savo 13 sezono įvartį ir kaip džiaugiasi. Čerenije lieka su kamuoliu dar ir atlieka smūgį. Čia dabar Akmenės komandos proga. Filipinio Čavesas taisosi ant kairės ir 2-2. Paulista ten buvęs prie tolimojo vartų virpsto. Muša įvartį ir lygina rezultatą likus mažiau nei 3 minutėms. Tai yra charakteris. Levineto suklaidino Urbaitį, palieka jį už nugarėje. Levineto! Akmenės kraštas muša trečią įvartį ir kaip džiaugiasi Levi ir jo komandos draugai. Koks ten epizodas, kaip suklaidino pirmiausia Karolį Urbaitį. Rodrigo Žunioras į priekį. Paskutinieji rungtynių akordai. Brianas Rivera ir viskas. Uždaro šias rungtynes Akmenės komanda, sumušdama 3 įvarčius per paskutinėsias kelias rungtynių minutės. Triumfuoja Akmenės komandos žaidėjai. Štai čia tas epizodas. Brianas net ir be Klauso Andersono Akmenės komanda triumfuoja. 4-2 įdomiose rungtynėse ir aišku. Pramogoms tai yra pozityvas, kad buvo tikrai gera kova ir didesnė rungtynių dalis buvo pirmaujant, bet galiausiai tenka pripažinti varžovų pranašumą. Pralaimėjimas, bet kiek džiugino žaidimas ir energija, lyginant su pastarosiamis rungtynėmis Vilkaviškyje? Tai šiose rungtynėse tai tik tai ir džiugino tas kova, vienas kito palaikymas ir tos degančios akis, noras žaisti. Visai buvo kitaip negu Vilkaviškis su Bruklinu paskutinės rungtynės. Tai tas rezultatas toks nelabai koks, bet vyrai, kad stengiasi, kovojo iki pat galo, tai tas vienintelis dalykas ir glosto tą širdį. Ko pritrūko antrojo kėlinio pabaigoje, kad išlaikytumėte persvarą? Tai antro kėlinio pabaigoje tiesiog pametėm neišlaikėm tiesiog šaltų tų galvų, kai reikėjo priimti kažkokius teisingesnius sprendimus. Gavosi ir nuovargis dasidėjo. Tai manau, trūko tik tai, kad išlaikyti truputį ramiau, šaltesnės galvas ir manau, būtų buvę gal visai kitaip. Reguliarusis sezonas baigėsi, bet ko gero dabar visos mintys ne apie A lygą, o apie taurės rungtynes. Taip, dabar jau visai ne už kalnų, ketvirtadienį taurės varžybos, laukia rimtas varžovas, reikia ruoštis dabar sekančiams varžybos taurės. Dabar visos bus mintis tenai. So, beautiful victory. Are you happy with the character of your team that you showed? Okay, thank you very much, first one for God, for the 3 points. We know the first half we entered like not good character, and in the first half we go to speak in the break. We speak with the team, we speak with the coach, we speak with the other players, and we enter in the second half much better with other attitude for these 3 points.
And also, the beginning of the game, was it hard because of the long break that you had between the games? Yes, we was in the long break because was the tournament of Euro Cup, and we just training, and we need competition, and now we have a lot of mistakes, we have a lot of difficulties, but we make the game.